Sveikatos apsaugos ministerija ragina dėl Vilniuje neišvežamų šiukšlių skelbti ekstremalią situaciją. Neva besikaupiančios atliekos jau kelia pavojų žmonių sveikatai. Savivaldybė sako, kad padėtis valdoma. Situacija su atliekų išvežimu Vilniaus mieste nuo gegužės mėnesio pirmos dienos žinoma yra sutrikdyta reformos ir tas pereinamasis laikotarpis užsitęsė, tačiau jį yra sprendžiama ir valdoma. Prielaidų ekstremaliai situacijai sostinėje nėra ir nebus. Nuo gegužės sostinėje pasikeitus šiukšlių išvežimo tvarkai, Sveikatos apsaugos ministerija sako, kad daugiausia bėdų Lazdynuose, Karoliniškėse ir Fabijoniškėse. Nustatėme šias sąlygas, dėl kurių būtų prasminga sušaukti ekstremalių situacijų komisiją. Tai yra, minimali sąlyga būtų, kad būtų paveikta teritorijose gyventų ne mažiau kaip 500 žmonių, su kuo turbūt abejonių negali būti. Ir kitagi sąlyga, būtinių atliekų šalinimo sutrikimas trunka daugiau nei 24 valandas. Aš ką tik jums pristačiau, kad tai trunka daugiau nei 2 savaitės. Anot Sveikatos apsaugos ministerijos šiukšlių kalnuose sparčiai dauginasi ligų sukėlėjai. Todėl pavojų žmonių sveikatai realus. Prielaidų problemom kilti tikrai yra labai daug. Tai pirmiausia, oras yra toks, kuris yra labai palankus visiem tiem produktam paliktiem gesti, daugintis įvairiem ir graužikam ir tikrai mes rizikuojam grįžti tokius laikus, kai miestos iš tikrųjų dėl šiukšlių, dėl netvarkos, nešvaros plisdavo įvairios epidemijos. Ir graužikai iš miestų tikrai yra niekur neišnykę ir galimybė plisti ligom, jinai darosi nelabai reali. Dėl Vilniuje neišvežamų šiukšlių Seime šaukiamas specialusis aplinkos apsaugos ir sveikatos reikalų komitetų posėdis. Vilniaus valdžia sako, kad padėtis yra valdoma. Savivaldybė raginimas skelbti ekstremalią situaciją vadina politiniu žaidimu.